Sveiki, mėlyjeji, aš esu Jeva, čia yra mano dukra Justė. Ir mes esam Dance Family. Šį kartą Dance Family nori jūs pakviesti kartu pajudėti su mumis, kadangi esam priversti pabūti namuose šiek tiek, tai kad tas sėdėjimas namuose neprailgtų, mes paruošėm jums lengvą, bet tikrai smagų šokelį, šokių plokį. Griebkit į kompaniją. Dukra, sūnus, brolius, tėčius, vyrus, močiutės, mamas, visus, kurie yra šalia jūsų. Ir išmokite šį lengvą šokį kartu su mumis. Mes jums paruošim žingsnelius, nufilmavom lėtai, suskaičiavimu, kad viskas būtų lengva. Ir kai baigsit šis laikotarpis, kai jau galėsime išėti į gatvę visi kartu, kur nors savo išviečiam susitiksime ir visi kartu pašoksime šitą šoką. Vienas, du, pridedam rankytės, vienas, du, trys, keturi. Antras judesiukas šokam, ant kojyčių traukiam, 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 traukiam. Trečias, šokam ant kairės kojos, perinam ant abiejų, klubai į kairę, į dešinę. Perinam ant kairės, užsidedam gaiduką, numetam rankytę, banga, banga. Tada darome kiekvienas atskiras pozas, kokias tik tai norim. Vienas, du, trys, keturi, penki, šeši ir atsisukam į partiją. Toliau kartuojam visi step touch, visi pradedame iš kairės kojos. Step touch, step touch, step touch, step touch. Toj vietoj slaidas, rankytė, dešinė ir kojytė, kairė ir galvytės judesys. Toj vietoj kiekvienas keturis skaičiukus pasimaivom, kaip norim. Vienas, du, trys, keturi, ant penki, šeši, septyni, keičiamės. Penki, šeši, septyni, aštuoni. Ir šitoj vietoj padarom visi skirtingas tris pozas ir leidžiamės su pozom žemyn. Vienas, du, trys, keturi, penki, šeši, septyni, aštuoni. Pabaiga. Gero mokymosi.